šalyje yra universitetų, kurie didžiuojasi, kad siūlo mokslą be pamokslų. Pasaulyje, ypač rytinėje Amerikos pakrantėje, koks nors Harvardas tikriausiai savo misiją pirmu numeriu įsirašys, kad šitame universitete moralinės kultūros ugdymas yra pati svarbiausia užduotis. Moralinė kultūra, kurią šiandien galbūt kas nors galėtų šiek tiek geriau pažinti iš vienos sėkmingiausių pastarųjų metų lietuviškai išleistų knygų Jonathano Zakso moralė. Galima būtų suprasti, kaip ugdosi tas požiūris, kada aš vis mažiau ir mes vis dažniau. Ir kada suprantama, kad rūpinimasis kitais, neapleidžiant ir savųjų gyvenimo iššūkių, yra išsilavinusio, inteligentiško žmogaus kasdienybės protokolo svarbiausiai dalis. Iki šiandien man atrodo, kad ta Nation of Joiners, kaip Robert Putnam sakytų apie amerikiečius, išvystė aukščiausius standartus, aukojimo, mecenatystės ir taip toliau. Bet ne tik bibliotekos direktorius erzina lankytojus, kalbėdamas apie lietuvių fondą arba apie daugelį kitų. Nes jeigu pasižiūrėsime į Juozo Kazinsko fondą arba šiandien šviežiai, šitoj bibliotekoje gerai jaučiama Gabriel Gedvilos fondą ir taip toliau, tai ten tie milijonai gali būti paskiriami ir individualiai, asmeniškai. Kazinskas Jeilė, Baltijos studijų centrą finansuoja, bet yra ir daugelis kitų epizodų, kur individas skiria bendram gėriui savo uždirbtų pinigų, išgyventų pinigų dalį. Bet aš siūlau, erzinant lankytojus šitoje bibliotekoje, priminti, kad jeigu ne sovietai, galimas dalykas, kad mums šiandien nebūtų toks paradoksalus jausmas, kad stipendiją skirti ir kitais rūpintis, tai yra amerikonų užduotis. Su aukomis susitapatinusiu postsovietiniu, postkolonialu, įprastas gyvenimas yra jausti auka ir nieko niekam nesiūlyti, neduoti. Nebent, kas šiandien labai stipriai pakelia mūsų lietuvių kolektyvinę savigarbą, Ukrainos karas ir pasižiūrėkit, kaip mūsų visuomenė vis tiek kažkaip pramušė tą posovietinį globą ir to aukojimo, rūpinimuose kitais buvo pakankamai daug. Bet jeigu mes žiūrėsim į senesnę lietuvių tradiciją ir jeigu mes šitą iškilmę suorganizuotumėm gimnazijos gatvėje didžioje auloje, bet iškilmingiausias VDU pastatas ir salė, tai ten dar kokiam didžiumui, sakytum, šitą pastatą pastatė Šventosios draugijos narės, tarnaitės 20-ųjų pradžioje, susimetusios savo pinigėlius ir pastačiusios pastatą vargšams remti. Šiandien kilni akademinė vieta iš to pastato pasidaro savo šventą didžiąją aulą ir teologijos fakultetą. Taip sakant, tai nėra taip, kad istorijos vingiuose lietuviai nebūtų supratę, ką tas reiškia. 30 metais vasario 16-osios Respublikoje tikriausiai pusė visų charitatyvinių socialiniai draudai ir paramai surinktų pinigų buvo iš privačių asmenų ir jų asociacijų draugijų. Sovietai su mumis padarė tokius, kad tikėjimas, kad valstybė, kontoros, biurokratija už viską sumokėjus. Kad pats žmogus ir prie šito per daug ir neturi dėtis. Jau sukrėtimas, Ukrainos karas, parodė, kad greičiausiai mes to moralinio užtaiso turim, tik tai ko gero nuo mokyklinio suolo per universitetus tas kultūros rėmas nėra kažkaip primenamas. Nors sakyčiau, kad tikro, inteligentiško, humanistikos pagrindus jaučiančio žmogaus supratimas čia turėtų būti labai aiškiai pastebimas, ugdytinas ir taip toliau. Jeigu mes kalbėsim apie Bronių Bieliuką, apie Vandą Daugirdaitę Sruogienę ir apie
Francois Puzina Mockūnienė ir Liūta Mockūna, iš jų visų viena Pranutė Mockūnienė, kaip stipendijantai pratę mėlą ją vadinti, gyvavo, o kiti jau yra išėję. Tai mano galva reikėtų pabrėžti vieną dalyką. Nei vienas iš tų žmonių nebuvo turtingi net pagal dabartinės Lietuvos standartus. Bronius Bieliukas dėl politinių sumetimų, istorikams labiau suprantamų, kitiems irgi galbūt, bliko narys antinaciniam pogrindyje ir antisovietinėme turėjo bėgti, kaip ir daugelis mūsų laisvės kovotojų nuo sovietinės okupacijos, atsidūrė vakaruose, net savo mažametę dukrą čia Lietuvoje palikęs. Nugyveno labai kukliai. Nugyveno kaip tas, kuris iš paskutiniųjų savo sukauptų lėšų visą laiką praktiškai lietuvių bendruomenės ir apskritai visuomeninius reikalus finansavo. Ir tai, ką užgyveno, kuklų namelį ir dar šiek tiek daiktų, visos tos kuibynos, nebuvo kažkokia milžiniška suma. Dukra, ponė daktarė Ražanskienė, jinai dažniausiai būdavo mūsų iškilmėse, taip pat nelengvai čia gyveno po sovietų padu. Ir lygiai taip pat jinai atsisakė kokių nors pretenzijų. Tėvas paliko visus pinigus studentams Vytauto Didžiojo universitete remti, šiek tiek kaip politinis veikėjas, kaip geras profesionalas, akcentuodamas humanistiką politinius mokslus. Toje kryptyje remti, kiek galima remti. Tai Broniaus Bieliuko biografija neparašyta. Aš galvoju, ne vieno iš mūsų minimų patronų šitų stipendijų biografijos nėra parašytos. Istorikams ir humanitarams galbūt Vanda Daugirdaitė Sruogienė daugiau pažįstama vien dėl to, kad kurį laiką josos rašytas mokyklinis Lietuvos istorijos vadovėlis buvo pakankamai funkcionalus. Jis nešpėtmas ir dabar skaičiukų ir schemučių laikais ta paprasta josios istorinė mintis, tas elementarus istorinio Lietuvos pasakojimo išdėliojimas, jis turi vertę. O ką tą kalbėti apie darbus skirtus ir Lietuvos bajorų palikuonims ir materialiniai nedidelio bajorų kelmo gyvenimui Žemaitijoje ar tarkim lietuvių bajorų palikuonims, kurie jau išėvėjo, jau po antro pasaulinio karo galėjo laisviau prabilti apie savas šaknis, apie kilnaus elgesio, moralinį kodeksą, apie panašius dalykus. Tai mano galva, kad Vandos Daugirdaitės Sruogienės portretas jis yra toks tvyrantis ir labai, labai gražu, kad taip yra. Pranutė Mockūnienė apskritai turėtų būti vaizduota turinčiųjų galvose, it koks neparašyto romano prototipas. Tai yra kunigaikštytė François Puzina Mockūnienė. Šiaip pripratusiems prie balio sruogos aiškinimo arba mainstreamo mūsų istoriografijoje, kad mes lietuviai aristokratų luomą praradom. Kolonizacija, visa kita. Kunigaikštis Tadas Puzina buvo iš tų sukniškių puzinų, kurie per 19 amžiaus vidurį per tuos lenkščius lipdami parodė, kiek lietuvių judėjimas, kiek lietuvių tautinis judėjimas kunigaikščių giminiai buvo svarbus. Nuo Maskvos universitetų studentų prieš 1863 metų sukilimo laikų netgi tie, kurie šaipydavosi iš nedidelio lietuvių būrelio, tenai sakydavo, tik vienas kunigaikštis Puzina demonstratyviai kalba lietuviškai. Tadas Puzina iš tos giminės. Tadas Puzina kliuoja savanorių Lietuvos kariuomenę mūšiuose su bolševikais. Jis apdovanotas aukščiausių ordinų vyties kryžiaus kavalierius už narsą gelbstint žūstant. Kunigaikštis Puzina, jeigu norite aristokratų mūsų kraujo. Paskui Sibiras, Pranutė Mockūnienė, beje, taip pat
iš motinos prancūzės, iš lietuvio, kunigaikščio Tado Puzynos, liko viena gyva, paskutinis Puzyna vyriškos giminės, po savo Sibiro tremčių taip ir užgeso tenai, nors jau naujais laikais, jinai liko viena. Ir man kartais atrodo, kad net jeigu jinai nieko nekomentuoja, jinai yra tikra aristokratė pagal Leonido Donskio šviežia, kadangi ir po mirties kartais knygos išeina, tai dabar visai nesenai pasirodė jo rinktinė, vėlyvoji rinktinė man skauda. Ir tenai yra priminimas to, kas aristokratams Lietuvoje ir pasaulyje 19 amžiaus gale būtų visiškai suprantama. Tu su paprastu žmogumi turi kalbėti kaip su aristokratu, tik tuom tavo aristokratiškumas ir bus pabrėžiamas. Naujaturčiai, valdžia žmogiai, karjerų pilotai dažniausiai šito nesupranta. O sovietizmas yra sunaikinęs šitos bruožus, bet mano galva, kad tie, kurie Ramutės Mockūnienės būtą Druskininkuose dar aplankot, kurie bendravot, galit palaikyti mano šitą teiginį. Ar jį kada nors apie save, kaip nors besigirdama, ar iš didžiai būtų ką nors kalbėjus apie kitus. Tik per rūpestį kitais tu iš tikrųjų savo dvasios dydį ir parodai. Čia Ramutė Mockūnienė. Liūtas Mockūnas. Ponas Leonas su juo tikriausiai ne vieną šūvį ant 69-osios gatvės Čikagoje yra iššovęs. Tai reikštų kokį stiprų gerą alkoholinį gėrimą einant per barus. Liūtas Mockūnas buvo tas, apie kurį jojo bendramžiai iš Filadelfijos universiteto yra sakė. Jis jau buvo hipis prieš hipių sąjūdį Amerikoje. Buvo inžinierius, bet amerikietiškasis įsilavinimas, į kurio vaizdinius čia VDU bent prieš 30 metų buvo bandama orientuotis, gali turėti kokį nori pagrindinį savo išsilavinimą, bet tavo humanitarinė pusė taip pat yra atveriama. Tai Liūtas Mockūnas elektrinių inžinierius, bet su geriausiom paskaitom garsiausiame Čikagos universitete literatūros katedroje. Ir su puikia literatūros kritika, žurnalisto darbo patirtim ir ko gero geriausia lietuvių istoriografijoje knyga apie mūsų pokario politinę emigraciją ir pogrindinę kovą. Knyga vadinasi Pavargęs herojus. Bet jau stipendijantai ir ne istorikai galėtų perskaityti. Tai viskas tai susidėlioja. Žodžiu, tie žmonės ne tiek savo skaičiukais, piniginiais vienetais, ne nuliukai po skaičios, čia yra svarbus. Čia yra intencija, čia yra kasdieninis priminimas. Net tokiems pinigų grandams kaip Jurgiui Sorosui, mes taip vadindom, aš buvau 10 metų kurios Lietuvos fonde, tai mes taip jį pravardžiavom. Tai sakydavo, jeigu jūs galvojat, kad didieji pinigai paramai yra surenkami iš tokių kaip aš, jūs labai klystat. Kiekvienas iš mūsų, nedidelį, bet masiškai šitą gyvenimą kultivuojantis aukotojai sudaro pagrindinį socialinį kapitalą. Tai yra sudėtinė moralinio sutirpimo žmoguje savybė. Tai šitie žmonės aukodami savo pinigus, skelbdami ar siūlydami, steigdami tas stipendijas, jie vis tiek ne apie pinigus taigi galvoja. Tuos idealus, apie tas vertybės, apie tuos vaizdinius, bendro gėrio siekiamybės, apie kurias matyti turėtų galvoti ir tie, kurie yra skelbiami stipendijantais.